Sveiki šį gražų balandžio vidudienį. Susimąsčiau. Turbūt žmonija kaip ir gamta, kurios dalimi mes juk ir esame, gyvena ciklais. Pavasaris, vasara, ruduo, žiema. Periodas pasirengti baltai tylai, laikmetis gausai ir gyvybei. Neapleidžia jausmas jau pastarėjai metai lyg pernelyg užsitęsęs ruduo. Sulaikęs įprastą gyvenimą nuo tėkmės ilgėliau, nei buvome įpratę. Pradžiui užrakinęs mūsų viltimi visos žmonijos labui, pamažu tapo tamsiais lūkesčių, o galiausiai ir nepagarbos prievartos gniauštais. Kai kėlėme klausimus, mums buvo atsakyta nurodymais ir draudimais. Kai dvejojome, panieka. Pamažu tilo giesmės, o drauge ir širdis. Mes pamiršome ne tik šventės, pamiršome patį gyvenimą švęsti. Iškeitėme jį į baimę mirti. Jei tiksliau, buvome verčiami iškeisti. Užtrenktos tiesai duris, uždengti šypsenoms, sielos vartams, veidai. Dienos virto mėnesiais, šie ūktelėjo į metus. Laikas įgavo visokeriopai kitokią tėkmę. Tai buvo pasirengimas mūsų žiemai, kurie apakino kategoriškumu, susiskaldimu, neapykantos kurstimu ir cenzūrą. Rodės visą, ką mūsų protėviai taip ilgai su didžiulė meilė, pagarba ir drąsa kūrė vardan laisvės, tapo iliuzija. Ėmėme drąsiai perrašinėti savoją istoriją į čia ir dabar. O tie, kurie drįso garsiai klausti, o kas toliau, buvo stumiami į viešų patyčių fronto liniją. Mamos ir jų vaikai, senoliai, kurių niekas nebeklausė, ar šie nenorėtų paskutinių savo dienų praleisti žiūrėdami į mylimų akis. Šeimos, kurios pamynė savo įsitikinimus ir tikėjimą žmogiškumu vardan duonos kasnio. Priesaiką žmogiškumui davė gydytojai. Jie neturėjo galimybės rinktis. Viskas lyg nebiliame kine tapo neįtikėtinai butaforiška, o vienok taip tikra. Tik juoda arba balta. Tik tu mūsų pusėje ar ne? Šiandien į langą beldžia pavasario liūtis. Zylė savo džiaugsmu bando perrėkt tik nutolusi badmetį. O žmogus vėl nedrąsiai ima verti širdį atgimimui. Tūkstantmečius besikartojančiam, nepripažįstančiam jokių draudimų. Vardan žinojimo, kad žmogus yra laisvas rinktis, ir vardan tikėjimo, jog jis galiausiai pasirinks meilę ir tiesą. Žodį perduodu Inesai. Ar ne metas pasakyti gana performansams, kuriems šypsosi ministrai ir kurie yra prieš valstybę nukreipto naratyvo dalis? Tai skaldo, žemina, trypia pagrindinės vertybės vardan valdžios manipuliacijų. Ar ne metas pasakyti gana cancel kultūrai, nes cancelinimo arba pašalinimo atvejai Lietuvoje jau yra reguliarūs. Nors visuomenė ir bando jų nepastebėti. Ar ne metas pasakyti gana persekiojimų už kritiką ir nuomonę? Ir kuomet pačių etikos sargų veiksmai prieštarauja Lietuvos įstatymams, kuriuose rašoma, kiekvienas asmuo turi teisę viešai kritikuoti valstybės ir savivaldybių institucijų bei įstaigų, taip pat pareigūnų veiklą. Lietuvos Respublikoje draudžiama persekioti už kritiką.
Jeigu toleruojamos patyčios ir mums visiems svarbios institucijos Seimo ir jame dirbančių žmonių atvirai krizenant, stebint provokacijas, užgauliojimus ir priekabiavimą, jas dar ir dar kartą perkeliant į viešąją erdvę, tai kas toliau? Kas? STI puikiai žino, ką reiškia būti persekiojamiems, žeminamiems, kaltinamiems, nes nuolat patiria visų rūšių cenzūrą, nepagristus ir tendencingus polimus, į jų veiklą nukreiptas neapykantos ir patyčių bangas. Taip, metas pasakyti gana melui, neapykantai, patyčioms, manipuliacijoms. Šis laikas dabar, šis laikas visada yra dabar, apie drąsą ir tiesą. Tas žodį atiduodu STI sielai Rimui Jankūnui. Ačiū Jums. Šiomis dienomis lydi prastokas jausmas. Toks įspūdis, kad mūsų valdžia, konkrečiai vyriausybė, imasi galios manipuliacijų tvarkyti su žmonėmis, tai labai nykus atstumantis jausmas, bet jis yra. Kunigas Arūnas Peškaitis. Prieš 1,5 metų. Ir kai tas pats kunigas prieš 4 mėnesius viešai papasakojo savo paties istoriją, tai skubios pagalbos skyriuje, būdamas gyvybei pavojingos būklės buvo pamirštas. Tiesiog pamirštas. Nes medikai, remdamiesi netikite bukagalbiškais ministro įsakymais, laukė, kada sulauks kažkokio daugtaškį čia padėsiu testo, užuot teikia žmogui pagalbą. Tai yra visos netvarkos sveikatos apsaugos sistemoje iliustracija. Tai yra viena iš esminių priežasčių, kodėl Lietuva juodajame perteklinių mirčių sąraše ekonomis duomenėmis yra antra pasaulyje. Jo net melagių diena neteko prasmės. Kasdien yra melagių diena pas mus. Kasdien melagių šventė. Melas liejasi per daugelį žiniasklaidos kanalų ir pirmauja LRT. Šiandien. Tai tarsi profesinė šventė ta melagių diena LRT. Cenzūra liejasi laisvai. Tokios cenzūros, kaip Lietuvoje dabar, nėra Europos Sąjungoje. Atsakingai tą sakau. Kas tie faktų tikrintojai? Tai tiesiog verslo grupių finansuojami menkų išsilavinimo asmenys, kurie moka paspausti mygtuką report. Baigėsi COVID-as. O 10 milijardų mėtami vakcinos vietoje to, kad būtų skiriami žmonių sveikatos interesams. Kiek vakcinų nupirkta dozių? Beveik 10 milijonų. Suleista mažiau kaip 4 milijonai. Padovanota šiek tiek daugiau kaip 1 milijonas. Kur visos kitos? Kai mes kreipėmės į sveikatos apsaugos ministrą, kur? Kaip utilizuojamos? Mes negavome jokio atsakymo, kuriame būtų parašyta. Utilizuoja tas, tokiu būdu dokumentuoja taip ne. Mes turime jais tikėti. Jie mus 3 metus kvailino, mes turime jais tikėtis. Tyrimai daromi dėl tyrimų. Dabar jau daugiau kaip 2 metai vakcinacijos. Na tai pasižiūrėkime, kokie sveikatos būklė. Vakcinuotų, nevakcinuotų. Turime registrus. Turime duomenis. Ne. Jie daro beprasmiškus antikūnų tyrimus. Parašime raštą mokslo tarybai, pasižiūrėsime, ką atsakys. Kodėl šitų duomenų nėra?
Ir galiausiai. Manau, kad šlykščiausias prievartos aktas, kuris tik galėjo būti Lietuvoje ir kuris sužlugo, tai buvo praeitų metų sausio 20 dienos Seimo svarstymas dėl privalomos medikų vakcinacijos. Šitas šėtono išmislas sužlugo. Nors mes čia gerai prisimename, kai viena iš pasiuntinių likus pusantro mėnesio iki šito akto siautėjo netoliai esančioje, čia tiesiog už kelių šimtų metrų esančioje bažnyčioje. Kol šitie žmonės bus valdžioje, nieko nebus. Turime turėti energijos, nes tiek melo, kiek dabar, mes jau 35 metai kaip nemažinam. Tada LRT užėmė jėgą, bet ta jėga veikė pusę metų. Dabar jie užėmė gudrumu. Dėkoju už dėmesį ir perduodu žodį profesoriui Rasai Jančiauskienei, su kuria nemažai, praktiškai kartu teko mokytis ir kuri mane žavi savo sugebėjimu pažvelgti viską kritiškai. Taip, mes puikiai mokėmės ir jie ir aš. Taip, mes studijavome, iš studijavimo tikrai daug, bet reikia sugebėti pažvelgti kitomis akis ne vien tai, kas parašyta vadovėlyje. Ir tau sakau, Rasa žavė, kad sugeba. Rasa jums žodis. Pirmiausia, tai noriu padėkoti, kad jūs šeštadienį, savo laisvą dieną, čia mes sakėm turgaus dieną, galbūt teatro ar koncertų dieną atėjote čia ir kažkaip taip supratau per šitą visą laikotarpį keletą metų, kad šiandien broliai, sesės ir giminės yra gal ne visai tie, kurie pagal kraują užrašyti, bet tie, kurie yra kažkokios panašios pasaulėžiūros, kurie žiūri į gyvybę su pagarba, kurie pasikliauja kažkuo tenai aukščiau, kad mes esam tobuli, kad nieko čia mūsų nereikia tobulinti, gerinti, ar ne, kažkokiais dirbtiniais būdais. Ir kaip Vaidotas pasakė šiandien, daug pakviestų, mažai pašauktų. Tai nežinau, ar čia mes mažai ar daug, man atrodo, kad tikrai man netikėtai daug. Kažkaip negalvojau, kad toks ratas susidarys. Labai miela, labai ačiū. Tas palaikymas emocinis jis be galo svarbus yra. Galvojau, kągi čia kalbėti, iš tikrųjų jaučiu taip, kad tie du metai yra tarsi pavogti iš mūsų. Na, dabar tretieji jau lyg tai kažkaip ir gyvenom tą savo gyvenimą, bet tie du tikrai buvom labai tiek apriboti, kad ir du metai yra be galo didelė dalis gyvenimo. Ar ne, kai mes onkologijoje sakom, kad mes pratęsim gyvenimą kažkokiais vaistais, ar ne metam, tai sakom jau labai daug, ar ne. O čia iš mūsų tie metai buvo atimti, nes mes realiai savo artimųjų negalėjom matyti šventes, ne šventėm, ar ne, kalėdos, velykos, vis kitą kartą susitiksite, pakentėkite, ar ne. Ir man net šiandien toks buvo noras, aš galvoju, nu neturėtume, mes kalbėtume apie tai, kas jau praėjo, reikia dėti brūkšnį ir galvoti apie tai, ką, kaip turim elgtis, kaip turim tvarkytis, kaip turim daryti. Bet keletą momentų turbūt reiktų įsivardinti vien dėl to, kad nesikartotų tai niekada. Ir aš galvoju, iš kur visa tai prasidėjo, kaip mes leidom. Ir tą galvojau, žinot, važiuodama 20-ųjų pavasarį į darbą, ar ne, medikai dirbo, visi kiti buvo uždaryti tom tuščiom gatvėm. Man tiesą pasakius buvo labai labai baisu ir visai ne viruso. Buvo baisu, kad taip žmonės taip lengvai sutiko būti uždaromi. Aš galvojau, kas čia atsitiko, kaip mes taip pamiršom tą savo prigimti ir ne laisvą, manyčiau. Tai va, tai iš tikrųjų esu supratus tokį dalyką, kad vienas iš argumentų, kuriuo remiantis pačios nu, tokios reikšmingiausios pasaulio vyriausybės, tarkim Didžioji Britanija, Jungtinės Amerikos valstijos, ryžosi imtis tokių visiškai grubių apribojimų, remdamiesi matematiniais modeliais, prognozavimo modeliais. Ir dar kartą vakar atsiverčiau ir Business Insider portale, ten buvo kažkur kovo 20 metų kovo vidury paskelbta
Londono imperatoriškojo koledžo mokslininkų grupės, kuriai vadovavo toks garsus, blogai pagarsėjęs Neilas Fergusonas, kuris ne pirmą kartą netiksliai prognozavo, tai ne pirma epidemija, kur jo prognozijas visiškai neišsipildė. Ir štai tam Business Insider skelbta jo grupės prognozija įvardino, kad nesimant priemonių ribojančių, nuo koronos turėtų mirti, nuo COVID-o turėtų 20-aisiais metais mirti 40 milijonų žmonių ir susirgti 7 milijardai. Nu, faktiškai visas žemės rutulys ir 40 milijonų turėjo būti, reiškia, baigti smirtimi. Jis žadėjo, kad jeigu jis spaudė, jis siūlė imtis tų ribojančių priemonių, tokių kaip tie vadinamieji lockdownai, uždarimai, to vadinamo socialinės distancijos išlaikymo, jis žadėjo, kad 20 milijonų pavyks išsaugoti. Ne? Ir štai vakar irgi pažvelgiau į tą portalą, kur skaičiuojamos tos mirtys ten, kaip lašas po lašo, ar ne, vis skaičiukai kažkokie ten sukosi visą šitą epidemijos laikotarpį. Tai, na, dabar matosi skaičiai 6,8 milijardo mirčių, kurios siejamos su koronavirusu. Tai žinoma, milijono mirčių. Tai iš tikrųjų skaičius gal ir didelis, bet prisiminkim, kad buvo prognozuota 40 milijonų 20-aisiais metais. Tai reiškia, šitas ponas mokslininkas, jis apsiriko daugybę kartų. Ir tik tai tokia dramatiška prognozė, tokia bloga prognozė nulėmė, kad vis tik sulaužė stuburus vyriausybių vadovams, toks Donaldas Trumpas ar toks Borisas Johnsonas, jie ryžosi paminti savo demokratiškose šalyse žmonių laisvės. Tai, vat, tai buvo, turbūt, sakyčiau, lemianti prognozė, o paskui savaitė po savaitės, ar ne, ir vis kažkaip, na, tie ribojimai mūsų vis pabaigos ir neturėjo. Tai aš manau, mes turim tą išsaugot atmintį, tos prognozės, jos ne pirmas kartas, kai nepasiteisina. Realiai aš savo padariau išvadą tokią, kad mes privalom žiūrėti į tikrąją situaciją, kas darosi tuo metu, ligoniniai, visuomeniai. Ir Europa turi puikų instrumentą, turi Euromomo tinklapį, kur matom, jis ir sukurtas dėl infekcinių ligų, dėl gripo ar ne situacijos stebėjimo. Nes onkologijoje tai mes skaičius gaunam praktiškai, nu, kai pasibaigė metai, ir ne, tai infekcinių ligų prasme būtų biškeliai per vėlo, kad laukti metus ir tik tada suprasti, kas dedasi. Tai Euromomo gauna kas savaitę duomenis iš daugybės šalių ir tikrai tu matai ten tuos mirtingumus ir tikrai matai, kiek ten kažkas reikšmingo vyksta. Nes ne vienas virusas mums svarbu bendrasis žmonių mirtingumas. Kai ligoninės užsidarė, kai žmonės neturėjo kur pasidaryti kraujo tyrimų po chemoterapijos, kai infarktų nepriimdavo į, aš žinau tokią bylą, kažkur Ukmergėje ir Utenoj, kai stumdė žmogų ar ne su kažkokia visiškai rimta patologija prie prieimimo skyriaus durų, nes ligoninė buvo uždaryta, nu, jinai ką tik buvo paskelbta koronos ligoninė, covidinė ligoninė ir, žodžiu, jau jai neleista priimti. Negali tai būti. Tai yra lygiai taip pat, tos gyvybės jos yra svarbios ir vėlgi, pasižiūrėjus į duomenis, tai, ką mes matom, ar ne, yra ligonių kasų portalė, labai tokie, nu, visiškai konkretų suskaičiavimai, tai tais pačiais 20-aisiais metais stacionarė ligonių buvo 20% mažiau gydyta. 20-ieji metai, ar ne, kada mes sakėm, kad čia mes perkrauti. Netgi stacionaro paslaugos, reiškia, na, buvimo ligoninėje, ar ne, paslaugos jos skirstomos į dvi dalis, vienos planinės, nu, tai visai suprantama, kad jų sumažėjo, bet virš 20% sumažėjo ir tų paslaugų, kurios vadinosi būtinoji pagalba. Kas už to slepiasi? Tai yra infarktai. Gal kažkokie kraujotakos, smegenų kraujotakos sutrikimai, kur kažkokios priešinsultinės būklės. Šitie žmonės neatvyko. Jie netvyko, matomai, jie bijojo to paties viruso, nes jis buvo pateiktas kaip pati didžiausia grėsmė. Bet grėsmė yra ir infarktas. Ir šitie žmonės greičiausiai pernešiojo, pervaikščiojo tuos infarktus. Reiškia, jų širdies raumenį tikėtina dabar kažkoks randas yra, ar ne, ir tada jų širdies funkcija yra prastesnė. Ir ilgalaikė prasme mes kaip vat žmonės tada, na, tikrai mūsų sveikata prastesnė ir išlaidos sveikatos sistemos tokių žmonių gydymų jos jau irgi tampa didesnės. Tai va kažkaip, na, noriu, kad labai pasimokintume iš šito viso laikotarpio ir dar
man atrodo, labai svarbios klaidos padarytos valdysenoje. Man buvo nesuprantama, kaip galima nušalinti personalą, kuris turėjo kontaktą kelių minučių su vieninteliu pacientu skyriuje, kuriam nustatytas teigiamas testas. Nu gerai, gal ir temperatūra, gal jis ir serga, bet jeigu personalas sveikas, dešimtim buvo nušalinami tą 20-ųjų pavasarį. Paskui jau visi suprato tą savo klaidą, ar ne, ir jau ten tie mūsų 21-ieji visai kitokie, kitai buvo valdoma. Bet kas davė tuos pirminius nurodymus, tokius, kur ištisi skyriai buvo uždaryti ir aukščiausio lygio skyriai negalėjo teikti pagalbos, nu aš niekaip nesuprantu, mes turim aiškiai įsivardinti, kad tai buvo klaida, kad taip negalima, kad reikėtų elgtis taip, kaip elgdavomės gripo atveju, ar ne. Yra gripas, ar ne, mes na, vat, kelias savaitės visuomenė gal kažką truputį apriboja, kartais į mokyklas ar ne, pamokos nevykdavo, ligoninės, gal lankytojų neįsileisdavo. Bet kad neįsileisti ligonių, ar ne, tai čia yra labai keista, tai tada iš viso kam reikalinga ta visa sistema. Tai, na, baigdama aš noriu kažkuria prasme atsiprašyti visų. Aš esu medikė, aš manau, kad šitas sveikatos sistema, kokią mes ją turėjom tikrai pakankamai neblogą. Ir mums ją reikia išlaikyti, mums ją reikia sustiprinti. Nes nebus nieko gero iš privačios medicinos. Ji gali būti kaip pagalbinis elementas, bet nepajėgsim, nebusim pajėgus susimokėti už tas paslaugas. Jos yra tikrai brangios. Visuomeniniai viešasis sektorius tikrai dirba daugiau ekonominių variantų, ar ne, ir tai užtikrina mūsų tas paslaugas. Dabar yra visiškai viskas išbalansuota ir aš labai noriu paprašyti ir visų, kad gal ir atleistumėt ten, kur turite tų nuoskaudų ir kartu pabandyti surasti tas kritines vietas, dėl ko tas paslaugų teikimas dar vis yra toks sunkiai prieinamas. Ir kad mes kaip visuomenė, na, būtume ateityje sveikesni, nes jeigu vyraus ta nepasitikėjimo emocija, o mes tą tikrai patyrėm nuo to nešiojimo ant rankų, heroizavimo 20 metų pavasarį, tai yra tuo met, kai to daryti nebuvo pagrindu, nes Lietuva išvengė tą pavasarį ir rytų Europoje nebuvo epidemijos, tikrai nebuvo, neprasmingai buvo uždaryta viskas. Bet tada medikai buvo nešiojami ant rankų, kaip dideli herojai, tada Maksima matėte plakatus, kur sakė dėkojam ar ne herojam. Aš tada nesijaučiau herojim, nors mes dirbom absoliučiai tuo pačiu tempu, neužsidarę. Mums tą pavyko padaryti, bet tam reikėjo valios ir supratimo. Ir atvirkščiai po to, kai sunkusis metas ir ligonėse prasidėjo, jau atėjo visai kita emocija ir ta priešprieša visuomeniai. Tarp medikų ir tarp labai didelės dalies visuomenės, jinai yra negera. Mums reikia ją įveikti, na, suprasti, kad mes esame vieni kitiems reikalingi, kad vis tik medicina daliai žmonių tikrai pratęsia gyvenimus. Ir atleiskit ir bandykim kartu sukurti, atstatyti tai, ką dėja per... Nežinau, kiek tame yra mūsų vadovybės, valstybės mastu, kažkokių kalčių, neišvalgumo. Manyčiau, daugiau visą tai ateina globaliuoju mastu ir truputėlį, kai esi mažas, yra nedrasu elgtis kitaip. Tai dėkokim Švedijai, kurie parodė, kad yra kitas kelias, kad tas kitas kelias teisingas ir tas kelias tai yra... Šimtmetį besitęsantis, jis nėra naujas kelias, jis yra teisingas kelias. Ir ateityje, jeigu kažkas panašaus būtų, mes turim, tai prisimenu. Ir turiu pristatyti teisės mokslų daktarą Vaidotą Vaičaitį, puikų teisininką, konstitucinės teisės žinovą, drąsų žmogų. Aš jam labai dėkinga už tą analizę, kurią jis atliko vieno iš medicininių produktų, iš vieno skiepo pirkimo sutarčių, kur ten daug buvo gal ir užjuodinta, užtamsinta, kad mums nebūtų matoma, bet Vaidoto šitą analizę kaip teisininko, kaip profesionalo, manau, jinai visuomeniai padarė didelį įspūdį. Tai Vaidotai, kokie paties matymai? Nežinau, Rasa, čia jūs kažkaip uždavė tą toną, kur aš įsistavau. Kažkaip įdoma stovėjo, tai yra
Tai po jūsų kalbėti ir sunku iš vienos pusės, bet ir lengviau, nes kažką užsirašiau, pasižymėjau, galvoju, kažkaip norėsiu sureaguoti, bet mane kažkaip tai vat, Rasos tas atsiprašymas labai irgi pajautė, palietė ir galvoju, aš irgi noriu atsiprašyti teisininkų bendruomenės ir akademijos bendruomenės vardu, kad mes nepasakėm tos tiesos. Mes neišdryso pasakyti taip, neišstovėjau tada, kaip ir buvo labai sunku. Tai irgi taip pat labai atsiprašau. O jeigu kažkaip tai reaguoti į dabartinius įvykius, tai kaip tik vakar mačiau, kad Vokietijoje pradėta jau bus pirmoji byla dėl Pfizer vakcinų šalutinio efekto. Pirmosios dvi bylos, iš tikrųjų, vieno vyro ir sportininkės, merginos, kuri yra paralyžuota dabar. Tai aš kažkaip noriu tikėti, kad ir ta teisinė tiesa, jinai anksčiau ar vėliau ateis, iš tikrųjų, tikrai. Dabar, žinot, kažkaip tai, vat, kaip kalbėjo Rasa, ir užsiminė ir apie drąsą, ir apie išminti tą protingumą ar neprotingumą tam tikrų sprendimų. Tai aš prisiminiau, neseniai žiūrėjau laidą vienos mokslininkės, filosofės apie, taip vadinamas, keturias didžiasias dorybes. Tai yra teisingumas, arba šiuo atveju. Tiesa, išmintis, nuosaikumas ir drąsa. Pagalvojau, kad tai gera priemonė, tos dorybės keturios labai gera priemonė ir jūs paskatinti mąstyti apie tai, kas vyko čia per tos keletą metų. Tai visų pirma, teisingumas arba šiuo atveju galbūt tiesa. Teisingumas ir tiesa netgi mūsų kalboje yra tos pačios etimologijos. Tai iš tikrųjų turbūt esame girdėję tuos žodžius, jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys mūsų laisvus. Tai iš tikrųjų laisvė nėra daryti, ką nori, bele ką, bet ką. Laisvė nėra kalbėti, kas tik tai ateina ant liežuvio, sakykime, įžeidinėti, keiktis, tyčiotis, tai nėra laisvė. Laisvė tai yra ieškoti tiesos ir turėti atsakomybę, mes gyvenam visuomenėje. Tai iš tiesų kažkaip labai, labai džiaugiuosi, kaip prieš keletą metų ir man netikėtai, gal ir jum netikėtai, atsirado Sveikatos teisės institutas, kuris melo, sakykime, ir propagandos tokioje atmosferoje sugebėjo atsistoti ir pasakyti tiesą, pasakyti, kad mes ieškosim tiesos. Nes iš tikrųjų tiesa tai nėra kažkokia tai politiniai ar pseudomoksliniai teiginiai ir įtikėjimas jais. Ne, čia mes kažkada sovietmečių taip tai buvo mokomi, kad reiškia, tu turi tikėti tam tikrais kažkokiais tai teiginiais savo filosofijos. Ja? Tiesa tai yra ieškojimas, tai ieškoti tiesos. Tai iš tikrųjų čia labai džiaugiuosi, kad atsirado ta vieta ir aš tikiu, kad atsiranda vis daugiau tų vietų, kur galima ieškoti tiesos. Išmintis, tai vat galvoju, kas tas, sakykime, išmintis, protas, protingumas, tai irgi labai svarbu, mano manimą šiuo metu, bet ir apskritai, turėti tą, sakykime, sąžiningą profesionalumą. Bet irgi labai džiaugiuosi, kad atsirado tokia vieta, kuri į visus tuos įvykius, kuriuos mes išgyvenom, čia tos keletą metų, reiškia, stengiasi žiūrėti profesionaliai ir kartu sąžiningai. Ta prasme, kad
būti laisvais, ne? nes buvo labai daug manipuliacijos, sakykime, noro valdyti, tiek tą jautėm žiniasklaidoj, tiek kitur, ne? Bet jeigu nėra laisvės, man laisvos galimybės ieškoti tiesos, ne? Ypatingai jeigu žiniasklaida nėra laisva, tai iš tikrųjų tada sunku kalbėti apie tiesą, ne? Ta tiesa, jinai kažkokia tai iškreipta gavosi. Nuosaikumas, galvoju, kaip čia dabar tą dorybę suprasti dabartiniam tam kontekste. Ir taip atėjo galvo mintis, kad irgi tas nuosaikumas tai reiškia tam tikras balansas. Jo, iš vienos pusės ne sekti aklai kažkokiais tai politizuotais lozungais, ne? Vienos pusės nesusitapatinti, sakykime, kaip dėja dalis visuomenės padarė. Iš kitos pusės, nebūti, nepasilikti kažkokioj tokio ciniškoj erdvėj, kur aš į viską žiūriu tik per tokį cinizmą ir visiškai nieko netikiu, nepasitikiu nei žmonėm, nei visuomenė, nei valstybė. Ne, kažkokį tai vat, balansą išlaikyti, kaip sakim, teisininkai sako, proporcingumą tam tikrą išlaikyti. Man atrodo, irgi čia yra ta vieta, kur buvo stengiamas, sakykim, išlaikyti tą balansą ir proporcingumą, tiesiog kaip mūsų tėvai, seneliai sakė, nu tu turėk sveiką protą, ne, tiesiog išlaikyti, reiškia, sveiką protą, nepasimesti toj visoj informacijos sklaidoj, nes iš tikrųjų, kas atsitiko, vat šiuo metu mes išgyvenom, čia jau kalbėjau apie tą kenselimo kultūrą, mes dabar gyvenom to, kartais, va, kaip filosofai sako, postmodernistiniai visuomeniai, posttiesos visuomeniai, kai daug yra tarsi tiesų viskas, reiškia, bet kas gali sakyti, reiškia, prisistatyti kaip tiesa, ne, ir tada tokiam informaciniam triukšme iš tikrųjų sunku išlikti, sunku išlaikyti tą balansą, bet jisai labai svarbus. Ir tas paskutinis dalykas, ta paskutinė dorybė, tai drąsa, ir žinot, aš niekad, kai anksčiau aš kažkada skaičiau apie tas keturias dorybės, vis galvojau, kažkaip man labiau norėdavosi išmintis, ne, vat išmintis, prudencija, latiniškai kažkaip tai protingumas, protas, čia ir mokslas kartu, kažkaip apie tai, bet vat krizinėj situacijai pasirodė, kad būtent drąsa tai yra ta dorybė, kuri apvienijo visas kitas. Nes įsivaizduokite, jeigu nebūtų žmonių, jie neturėtų drąsos pasakyti tos tiesos, tai taip ir nebūtų nieko būtų. Ne? Tai galų gale drąsa leido, ne? Vat drąsus žmonės, reiškia, pokarė išėjo į mišką, ne? Jeigu jie net nebūtų turėję tos drąsos. Ne? Drąsa, sakykime, leido sovietmečių, gudžių sovietmečių, tikinčių gynimo komitetui pradėti leisti katalikų bažnyčios kroniką, kad tu galėjai visiškai nukentėti, ne, ir nukentėjo žmonės, ne, drąsa galų gale leido mums ateiti iki kovo 11-osios, tai buvo labai drąsus žingsnis, drąsa leido mums laimėti, nedrįstu tą pasakyti, sausio 13-ąją, vat kai žmonės tikrai nežinodami, kas gali atsitikti, jie parodė didelę drąsą, tai būtent ypatingai krizės metu, tai manau, kad labai svarbu turėti visuomenį drąsių žmonių, nes būtent drąsa apvienyje tas visas kitas vertybės. Ir ypatingai šiuo metu, kai mes esam tokioj krizėje, iš tikrųjų politinė krizė,
Ir bet kur, reiškia, teisininkų bendruomeniai, medikų bendruomeniai, žurnalistų bendruomeniai, bažnyčių, ne, visur iš tikrųjų mes išgyvenam tą, reikia aiškiai pasakyti, tai nėra kažkas tai blogo, ne, įvardinti čia kaip medikas, gydytojas, ne, jeigu serga, tai tu turi diagnozę, ne, nes jeigu tu nepasakysi, jis negalės pasveikti, ne, tai labai svarbu mums nebijoti įvardinti. Dabar yra, mes gyvenam, išgyvenam dideliai krizėje. Ir jo, toj krizėje ypatingai reikia drąsos, tai tikrai noriu palinkėti mums visiems to, sakykime, ir dvasinio, ir perkeltinė prasme neprisikėlimo, ir tikrai sveikinu ir džiaugiuosi ir visus su artėjančia viltimi. Aš kažkodėl tai turiu ją, aš tikiuosi, kad ir jūs turite. Jeigu vaiko nuomonė dėl vakcinacijos nesutampa su tėvų, įtėvių, globėjų arba rūpintojų nuomonė, jis gali kreiptis į savo gydytoją, kuris kreipiasi į gydytojų konsiliumą, o šis priima sprendimą dėl vaiko vakcinacijos nuo COVID-19 ligos. Gavęs gydytojų konsiliumo pasirašytą dokumentą, vaikas gali savarankiškai registruoti skiepui ir pats atvykti į vakcinacijos centrą. Sveikatos apsaugos ministerija 21. birželio 14. Kai manęs paklausė, kodėl aš kalbu, kodėl aš tai darau, tai pirmiausia, aš tai darau dėl to, kad esu mama. Buvusi mokytoja. Ir šiuo metu dirbantys su vaikais ir jaunimu. Ir aš tikiu, kad šeima yra visuomenės pagrindas. Šeima yra valstybės pagrindas. Šeima yra žmonijos pagrindas, apskritai žmogiškumo pagrindas. Ir... Tėčių ir mamos šeima buvo nepaminėjo. Ačiū. Aš labai labai noriu tikėti, kad kai mano sūnai užaugs, jie bus pakankamai laisvi išsakyti savąją tiesą, net jeigu ji bus nepatogi kažkam. Ar didžiai daliai tuo metu. Ir aš labai tikiuosi, kad jie dar turės bent menkiausią norą likti čia. Ir kurti mūsų šalį toliau. Štai todėl aš kalbu. Ir labai norėčiau vėl perduoti žodį nuostabiai Inesai. Atsiprašymas, pažadas, tikėjimas. Aš nežinau, kaip jūs. Aš savo numylėtoje tėvynėje jaučiuosi nesaugi. Aš nebijau, bet aš jaučiuosi nesaugi. Mes norime jaustis saugus savo namuose, savo šeimoje, o savo tėvynėje juo labiau. Tas nesaugumo jausmas. Mane sukrėtė mūsų visos tos distopijos. Aš kitaip to laiko negaliu įvardinti. Kai kiekvieną rytą aš galvojau, kad aš pabusiu ir tai bus tik sapnas. Bet tai, tas sapnas tęsiasi vienerius metus, antrus metus. Tada staiga girdi, kad moralė yra ne šio laikmečio dimensija. Tada galvoju, mes gyvename politinės, teisinės ir moralinės visuomenės degradacijų. Aš tada atsibundi, tai čia jau autoritarinė ta valstybė, kur aš esu? Prasidėjo sąjūdis ir visi stovėjome, visi gėdojome, išvažinėjau visą Lietuvą.
tai mano tėvynė, aš pasiryžusi gulėti kryžiumi. Ir kaip pažandas, man nuskambėjo visai netikėtai, atsitiktinai YouTube pamačiau STI filmą Aš esame mes. Aš buvau šokė. Tai buvo vilties kibirkštėlė, kad aš ne viena, ne savo bendruomenėje jaučiausi visiškai už tvoros, visiškai su geltona žvaigžde. Daugybė taip jautėmės. Paskui išgirdau Andrew Hopkinsą su jo garsiaja kalba Nebijokite. Jis kreipėsi į jaunus žmonės. Fantastiška kalba. Ir dabar praėjus, atrodo jau praėjo distopija, jinai nepraėjo, jinai skleidžiasi, skleidžia savo čiuptuvus, dar gilyk. Aš matau progresą daugėjantį prisukamų komjaunuolių. Jaunų, labai teisingų, labai tvarkingų, tokių, sakyčiau, dvasinių vegetarų ordą. Jie skundžia. Jie mato, tai stalinizmas atėjo. Aš gimiau Norilske. Aš žinau, ką tai reiškia. Yra daug svarbiau, kur žmogiškas orumas yra daug reikšmingesnis užtariamą reputaciją. Artimuosius įleisti pasisergantį ligonį įsigėžimą. Tai žmogiškas faktorius, tai požiūrės į žmogų. Taip, prasėlė, kai pagalvoji, niekada nepriklausiau jokiai partijai, niekada neįsirėminau. Ir dabar atleiskit, niekada netikėjau mokslu. Aš visada tikėjau ir tikiu Dievu, taip jau atsitiko. Ir štai dabar šita nuostabi grafiška, toks, nu, kaip išoperuota, kaip skerspjūvis per visą, pasirink citatą. Kokia, kur bebesi, ten yra citata. Kai ta knyga buvo Mažvydo bibliotekoje pristatoma, aš mačiau, kaip prie drebėjo suaugusių, garbių, profesionalų vyrų, jau nekalbu, moterų rankos. Visą laiką norėjau sibliauti, nes tai buvo sukrėtimas. Tu ją laikai tokia išgrynintą, tai yra dokumentas. Dokumentas tai yra ateities kartoms, daug dėlė, kad jas skaitytų. Ir štai 2021 metai rugsėjo 3 diena, profesorė daktarė Dalia Railaitė. Žinote, ko man labiausiai trūko darbe, ko mes visi labiausiai ilgimės? Bendravimo. Kad mes esame viena šeima, juk taip iš tiesų ir yra. Tai jūs suprantat, tie prisukami komjaunuoliai, jie tiesiog, na, jie kažkaip tai dauginasi. Mes kažką tai turime padaryti. Mamos, močiutės, tėčiai. Mes turime padaryti. Kad jie tikėtų, kad mes galime. Mes turime kvėpuoti. Tai mūsų teisė. Tikėti. Tikėjimą. O dabar metas iš tikrųjų diskusijai ir jūsų klausimam. Kaip jau turbūt supratot, mes labai kviečiam jaustis kaip namuose, kaip savo šeimoje, kaip savo bendruomeniai. Tai tiesiog turbūt būtų patogiausia, jeigu turit klausimą, kad pakeltumėt ranką ir gal kažkuriam iš ekspertų norėtumėt užduoti kažkokį konkretų klausimą arba padiskutuoti apie kažką. Kada bus aukcionas Šimonytės knygos? Spalvos? Žinokit, jos rankų pačipinėta. Mintis kilo labai ūmiai. Žinokit, kad reikia įrašyti. Ir tada pagalvojau, o kaip padarysim, ir buvo praktiškai idėja buvo, kad vienas daktaras paskelbta aukcioną pagal specialybę ginekologas.
bet jisai nusprendė neatvykti, o kiti mes vis tiek truputį ilgiau galvojame. Atleiskite, pasitaisysime būtinai, bet ne šiai akimirką. Tai viskas kumul, aišku, dinkovokit. O tiesiog reikia kaupti fondą dabar lėšų, nes bus brangu. Tiesa, dar galvoju, tą pačią progą reikia atsakyti tokiu įspūdingu balsu pakalbėtą netikėjimą mokslo žaliosios inesos. Ne, aš manau, kad aš tikiu mokslu, bet tikiu po to, kai patikrinu. Ir tikiu tais šaltiniais, kur įsitikinu, kad kažką patikrinus, taip ir yra. Aš pritariu. Aš pasakysiu, kad yra du dalykai. Yra mokslas kabutėse ir yra mokslas. Aš apie tai ir kalbėjau. Tai metafora. Taip va. Paskutinis dalykas. Tuo pačiu metu išeinu į žiemą, vaikšto kaimynė. Privalomos kaukės. Sakau, tai kaip čia dabar? Šuo be antsnukiu? O jūs antsnukiu? Susigėdo. Daugiau taip nedarė. Uždėjo antsnukiu. Jūsų kaiminystėje gyvent pavojinga. Na, visų pirma, dažiu, labai noriu padėkoti, nes tikrai šitos metus sekiau visą jūsų veiklą, iš visai tiesiog prilipus prie ekrano ir labai padėti išgyventi visą tą vaiką. Man jūs, nu, aš jūs visus pažįstu labai gerai. Toks klausimas, buvo tokia data, kada jis, tai yra 2023 metų, gegužės mėnesį, kuris artėja. Ir iš tikrųjų tuo metu turėjo baigtis Pfizer vakcinos, šitas bandomas laikotarpis. Tai va, ar ten vis dėlto tas laikas yra, ar jau visai išimtas iš termino ir nieko ten nevyksta jau ir kaip nesimuonsimaltas? Tai formaliai laikas tebėra, ir tos tyriamosios grupės tebėra, bet yra du dalykai. Vienas dalykas, kad kaip minėjau, po 4-5 mėnesių jie paskiepė kontrolinę grupę. Reiškia, tokiu būdu tyrimas iš mokslinio tyrimo pavirto komerciniu. Ir kitas dalykas, kad pernai, rudenį, kažkodėl vaisto agentūros nusprendė, nelaukiant šito tyrimo galutinių duomenų, padaryti, kad būtų registracija pilna vertė. Tai formaliai, remdamiesi tuo, kad turi, tai formaliai atsakymas taip, ta data tebėra, realiai jinai nieko neverta. Ir dabar pasakysiu taip, kad šitų vakcinų tyrimai, aplamai, mano akimis verti tik išmetimo šiukšliadėžę. Kadangi tai, kad jie naudojami, paneigia esminį infekcijos dėsnį. Vykstant infekcijai sąveikavo du dalykai. Sukėlėjas ir šeimininkas. Ištyrėme vieno Wuhano atmainos, na, kaip šeimininkas ginasi nuo Wuhano atmainos, bet to sukėlėjas yra kitas. Šeimininkas yra kitas, visi tyrimai padaryti su žmonėm, kurie buvo nepersirgę. Reiškia, mes nieko negalime su jais daryti. Mes turime išmesti tų tyrimų, neišmesti, padėti istorijai tų tyrimų duomenis ir pasakyti viską. Mes šito nebeperkam. Nereikalingas tas daiktas. Ir, jau, aš čia prisimenu, va, kai Rasa pasakė apie tą 21 metų birželio 14, tiesa? Kai vaikų atskirimo nuo tėvų diena jums nesukėlė asociacijų? Taip, birželio 14. Vežimai. Ja. 41 metai birželio 14. Taip. Simboliška. Ir paskui, ar jūs žinote? Žinot, aišku, sekate mus. Nepadidėjo 20 metais vaikų mirtingumas. Nepadidėjo iki pat 21 vidurio. 21 birželį jisai pradėjo didėti. Koks atsitiktinis sutapimas, ne? Ir vakcinacija prasidėjo.
Bet tas pats yra orumumo. Aš, vat, apie ką kalbam? Apie ką ir kalbam? Amžiaus grupės, reiškia, pačių jauniausių, būtent nuo 21 vidurio, pradeda kilti. Iki tol tai net buvo viskas sumažėję, nes apie tai uždaryti namuose, nekontaktavo su visokiom infekcijom, matomai mažesnis mirtingumas, bet paskui pradeda kilti nuo 21 vidurio, neaišku, dėl kokių priežasčių, nes ten yra priežastys neidentifikuojamos, ten yra bendrasis mirtingumas ir tada pamastyti, žinoma, kad reikia kokios to priežastys. Ir turime pavyzdį, Karolis, vienas iš tų, kam skiriama šitą knygą, buvo paskiepytas 21 vasarą, dviem dozėm, gruodį susirgo COVID ir po 3 savaičių mirė. Va taip, ministerijos pažadėta 100% apsauga. Įdomu, kad nenait labai labai mūsų to diskusijų tokius techninius dalykus, tai jo kažkaip gal irgi norėčiau sureaguoti dėl, nors buvo liktai mūsų, mes liktai buvom tarėsi, kad mes nekalbėsim čia apie skirpus, kalbėsim plačiau ir va būtent iš per melo tiesos, ką tą prizmę, nes šiandien tokia simbolinė diena, bet kažkaip norisi irgi dar įvardinti, čia nieko naujo, bet teisinė prasme, dėl skiepų, sakykim, dviejų dalykų, mano manimu, nebuvo, nu, čia bandėm kažkaip tai tą komunikuoti, bet labai sunku tą informacinę erdvę buvo pramušti, tai vienas dalykas, nebuvo garantuota sąžinės laisvė, nes reiškia, šitų skirpų ar vadinamų skirpų, reiškia, juose buvo abortuotų vaikų, reiškia, sakykim, nežinau, lastelės ar kas tenai, reiškia, jau tarsi senos, bet vis tiek buvo, tai vis tiek žmonės, aš tik tai turėjo teisę atsisakyti, ne, turėjo tokią teisę, bet daugumo įstatymų nebuvo, reiškia, daugumo valstybių nebuvo numatyta tokia sakykim, sąžinės laisvė sąlyga. Ir kitas dalykas, tai būtent dėl laisvo ir informuoto sutikimo. Tai tiek pagal pacientų žalos įstatymą, tiek pagal Oviedo konvenciją, bet kokį vaistą ir ypatingai skiepą, reiškia, žmogus skiepą prieš gaudomas, jisai turi būti, reiškia, laisvai sutikti ir jis turi būti informuotas. Tai kaip čia, nes yra tarp kitko bylų, čia aišku anksčiau iki COVID-o ir Lietuvoje yra bylų, kur reiškia, jeigu iš pacientų nebūdavo, reiškia, aiškiai paaiškinta, nesvarbu, kad jis netgi pasirašė, kas duodavo pasirašyti, bet jam nebuvo aiškiai paaiškinta, jisai, tas pacientas prisiteisdavo žalos atlyginimą, remintis tuo, kad jisai nebūdavo informuojamas tinkamai. Dabar šituo atveju konkrečiu, ką tai reiškia tinkamai informuoti, tai čia irgi apie balandžio pirmą kažkuria prasme, tai turėjo būti panašiai šitaip sakoma. Žiūrėkit, čia yra naujas visiškai preparatas, jisai yra neištirtas, reiškia, klinikiniai tyrimai yra nepasibaigę, ir tačiau, kadangi dabar tokia pandemija didelė, reiškia, yra, tai mes negalime garantuoti nieko, nes reiškia, nepasibaigė tyrimai, tai jeigu jūs sutinka, ar jūs sutinkate, jeigu sutinkate, mes jums, reiškia. Ir jeigu tuo metu žmogus sakytų taip, aš sutinku taip, tada pagal įstatymus jisai būtų tinkamai informuotas. Nes aišku, kad galbūt gali būti tokia situacija, kai tyrimai nesibaigė, bet nu, mes galvojam, kad didesnės gėris bus, reiškia, tą vaistą naudoti. Ne? Tai va, bet dėja šito viso nebuvo. Kaip nebuvo? Buvo 24 valandas per parą, ar tai informavo? Kiekvienam autobusui, kiekvienoje kolonijoje. Dar jau metas išmesti televizorių. Aš tai iki metai, kaip iš metų. Nu, begalės istorijų ir labai baisių tokių
atvejų, kada nu, toks nužmogiškėjimas, nu, visiškas nuopolis medikų, abejingumas toks tai. Tai sakykit, nu, atsitiko 20 metais. Ir kaip tai vyko, kad taip staigiai medikai prarado širdį, prarado žmogiškumą. Kaip jūs manot? Aš tai galvoju, kad žinot, medikai yra ta pati visuomenė ir tiesą pasakius, aš irgi buvau pasirengus kažką truputį daugiau daryti, veikti, bet mane labiausiai pribloškė tas labai reikšmingos visuomenės dalies palaikymas tų baisių priemonių. Ir aš tada supratau, tai jeigu taip gerai, vos ne pusiai visuomenės, kai reiškia va, tokie baisūs ribojimai, nebendraukite, neįleiskime į prekybos centrus, kai leidžia savo televiziją ar ne, kelti tokius klausimus, užrašyti, padarykim pragarų kažkų neskiepytųjų, arba kai europarlamentarai reiškia Mazuronis, Juknevičinė, kokiosgi frazės buvo ten pas juos tose viešuose reiškia tinkluose. Tai medikai yra ta pati visuomenė ir čia nereikėtų medikų kažkaip kitaip išskirti, tas pats vyko visoje visuomenėje. Tik tai atsitiko taip, kad šitie dalykai atsiskleidė. Iki tol gal tam ir reikalinga valstybė, kad savo įstatymai, savo tam tikrą kultūrą, jinai duoda nu, toną, taip, ar kaip čia taisyklingai pasakyti, kad vat štai taip nedėra elgtis, ar ne, nesam viduramžiais, nesam kažkokioj ten ar ne, kitokioj toj teisėj, vis tiek galioja kažkokios teisinės normos ir žmonės buvo linkę joms paklusti. Bet aš jau knygos pristatymę sakiau, kad man visa šita situacija labai priminė tą, reiškia, mūsų valdovą. Tai yra knyga, kur na, vat, labai gražiai irgi atsiskleidė civilizuoti berniukai, britai, nukrinta lėktuvas vidury kažkur vandenyno ir patenka jie į salą. Ir kas ten darosi? Ten prasideda išgyvenimo kovos tokios žiaurumai neišpasakyti vienas kito atžvilgiu. Ta prasme, aš tada irgi supratau, kad civilizuotumas yra absoliučiai iliuzija. Ir tam galbūt ir ta visuomenė kuria tam tikras taisyklės ir tam vyriausybės reikalingos. Aš nežinau, gal čia paprieštarausit, kad nu, vis tiek kažkokį tai lygį palaikyti, kad neleisti tai blogai jėgai ar blogoms intencijoms dalies žmonių, kuriuose nėra kilnių dalykų, kurie kažkodėl yra va tokie, nežinau, kaip čia tą pavadinti, bet mane tas labiausiai sukrėtė, nuvylė ir atėmė tam tikrą pasiryžimą kažką daugiau daryti, nes supratau, kad jeigu palaiko, tai jie jau pasiruošę kartais su šautuvais eiti. Skučas, kuris parlamentą saugojo kažkurioj ten pilies gatvėj, savigynos būrius ruošėsi viešai skelbė, reiškia, organizuoti, kad nuo antivakserių, va čia tokia terminologija, tai nu, visuomeniai taikos tada būti negali, jeigu mes šitaip į dvi barikadų pusę suskaidome, tas pats medicinoje. Tikrai, ko gero, buvo dalis žmonių, kurie numanė esant kitus beraščiais, tamsuoliais, kad jeigu jie čia nepasiryšta kažkokiai intervencijai ar kažkam nepritarė, ar ne, tai, bet dėja, tokia kažkas yra mumyse dar nekilnaus. Studentai labiausiai nustebė. Studentai tai yra pribloškiantis. Mes užaugę toje noj sistemoje turėjom savyje daugiau poreikio nesutikti su netiesa, negu tie, kurie atseit laisvai čia, jiem laisvė. Tai turėtų būti kaip tik prigimtinis dalykas. Mes gėmėm nelaisvi, bet mumyse buvo to daugiau negu jaunime ir nesuvokimo. Aš manau, kad užauginta turėtojų karta ir mes esame kalti, kad savo vaikams, anūkams viskas duodama, būtai nupirkti, jis dėl nieko neturi stengtis. Tikslas yra na, kažkaip pabaigti ir pagatavyti tėvai patys parašyti, pabaigti, nupirkti darbą. Tai, nu, dievuliau tu mano, taip yra. Taip yra. Ir jeigu žmoguje nėra to moralinio stuburo, jeigu nėra to tikėjimo ir šviesos, tai ar tai būtų mūsų valdovas, ar ta imitacija, kad irgi tyrimai daryti, kad reiškia yra menamas konslageris. Ir kaip visiškai doros padarų žmogus tapęs to konslagerio viršininko, jis tampa žiaurus, agresyvus, jis sužvėrėja, žinot, tas tarp vilkų vilkiškai stau. Ir pacituosiu Šliogerį. Inteligentas yra tas žmogus, kuris nebijo kalbėti. Kartais garsiai.
Bet va čia ir čia jūs visi čia turbūt esminius klausimus jūs užduot, prasme, čia aš nežinau, čia tokia kažkokia tai stebuklinga atmosfera turbūt yra. Nes būtent ir yra apie tai, kad mes negalim kaip visuomenė eiti toliau, jeigu mes neapmastom ir ką mes, ką reiškia, sakykim, ir čia bandėm nuoširdžiai atrodo padaryti, neatsiprašom už tai, kas buvo blogai, ir kaip sakyti, neužbraukiam to brūkšnio ir nes kitaip mes negalim toliau žengti kaip visuomenė. Neišeina, mes taip ir tokio pelkėje kažkokio tai ir esame. Tada man atėjo tas supratimas, kad čia nėra taip paprasta. Gali būti, kad ir nebus šito. Ne, bet tai nereiškia, kad tie žmonės, tavo visuomenės dalis, kurie šitaip supranta, nereiškia, kad jie turi taip elgtis. Jie vis tiek, mes turim likti tiesoje, mes turim sakyti tiesą. Nesvarbu, kad gali būti taip. Aš tik tai dabar suprantau, kad, pavyzdžiui, Austrijoje ar Vokietijoje tai irgi buvo prieš Hitlerį, kurie buvo žmonių, kurie pasipriešino vieni, jų buvo. Ir jų greičiausiai niekas nesiprašė. Ir toliau tarsi statė tą demokratinę visuomenę, toliau lyg tai, reiškia, užmeškim šitą, kas buvo, mums gėda prisiminti. Tai gali būti šitai ir pas mus, bet tai nesvarbu, kad gal tai ir bus. Gal tai ir bus, bet vis tiek mes turim skaityti tiesą ir mes turim turėti ir dirbti. Tai žinot, po visų to holokausto, po viso to, kas įvyko Vokietijoje, juk ilgus metus ir dabar dar pasitaiko, reiškia, diagnozė kaltės sindromas. Tai kartais galbūt tas kaltės jausmas, moraliai yra daug svarbesnis už tai, kad jis gautų kažkokią tai bausmę, ar kad jis reikėtų atsiprašyti. Tai yra savigrauža, kuri genetiškai eina per anūkus, per kartas. Ir tai turbūt kraupiausia, ką gali nedaugia, bet niekam to nereikėti. Ir aš turiu tokią nutrintą, mano labai mylimą knygelę. Ir yra tokių poetų, kurie ne vieną dienį. Nedaug tokių poetų. Ir Justinas Marcinkevičius vienas iš jų. Ir štai eilėraštis parašytas 84 metais. Yra toks ciklas amžiaus pabaiga, kiekviena ta pabaiga, 5-6-8 yra fantastiškos. Ir kiekvieną kartą skaitai, lyg tai būtų parašyta šiandien. Apkabink mane, kad būčiau gyvas. Lūpomis išnešk iš tos tamsos, kur dvasia netekusi drąsos. Suka pustušęs vienatvės girnas, atsiskyrusi ir atskirta. Nepažinęs, bet ir nepažintas, pačiame gamtos viduryje, mąstymas, vienintelis žibintas, vis dažniau užgestantis dėja, beprotybių skersgatvės, o amžių. Būsena, kai pats save ryji, kai bejėgiškai rankas nuleidi, pamėginęs apkabinti jį, šitą savo amžių daugiaveidį, staugianti apokalipsės žvėrį. O kaip auga vėliavos ir kaip jų šešėlyje žmogus mažėja. Dirvonuoja apleisti laukai, širdys neapykantos prižėlę, protai baimės paukščių nutupėti, vakarėjantis dienų medus. Gal net praregėjimas vėlyvas? Laimė, jeigu spėjai atsitus, apkabink mane, kad būčiau gyvas, lūpomis išnešk iš tos tamsos. Tai dar kartą dėkojame visiems labai, kurie atėjo čia.
Dėkojam už jūsų palaikymą, mes visą laiką jautėme jį, visus šituos metus. Ir... Apkabiname, kad būtume gyvėti. Taip. Ačiū Jums labai. Sveikatos teisės institute žmonės susibūrė ir veikia visuomeniniais pagrindais. Ir iš tikrųjų, žmogiškoji energija vedama idėjos gali daug. Nebejoju, kad pastaruosius kelis metus Sveikatos teisės instituto dėka pavyko įgarsinti labai reikšmingos dalies visuomenės nuostatas. Sveikatos iššūkių, sveikatos teisės srities problemų jų tikrai bus ir ateityje. Ir todėl norime, kad Sveikatos teisės institutas stiprėtų, auktų ir gebėtų įgarsinti žmonių, kuriuos galbūt mažiau girdi institucijos nuomonę ir lūkesčius. Kiekvienas pavasaris yra galimybė prisidėti prie tokios veiklos ir aš savuosius 1,2% nuo gyventojų pajamų mokesčių skirsiu Sveikatos teisės institutui ir kviečiu tai padaryti jūs.